Ahabas įdėmiai žvelgė pro rūmų langą į apačioje esantį vynuogyną. Vynmedžiai buvo stiprūs ir sveiki, ir ko gero Ahabas įsivaizdavo, kokios sultingos ir saldžios bus vynuogės. Bet jį iš tikrųjų domino ne vynmedžiai ir ne uogos, bet pats vynuogynas. Vynuogynas labai tiktų mano daržui, kur galėčiau auginti įvairiausias vaistažoles, pagalvojo jis. Ir jis šalia mano namų. Bet Ahabas nebuvo to vynuogyno savininkas. Vynuogynas priklausė vyrui vardu Nabotas. Iš kartos į kartą jis buvo jo šeimos nuosavybė. Diena iš dienos Ahabas žiūrėjo į tą vynuogyną, negalėdamas nuleisti nuo jo akių. Ir kuo ilgiau žiūrėjo, tuo labiau jo norėjo ir tuo labiau jo geidė. Geisti dažniausiai reiškia norėti savo ko nors tokio, kas priklauso kitam žmogui. Trokšti to, kas priklauso ne tau. Pavyzdžiui, koks nors berniukas mokykloje turi lenktinį peiliuką su daug geležčių, o tu negali tokio įsigyti. O kada aš tokį peiliuką turėčiau? Imi galvoti. Tai ir yra geismas. Mergaitės mėgsta mūvėti žiedus. Gal matei, kada kita mergaitė su žiedu, kokio labai norėtum tu pati? O gal tu taip stipriai jo troškai, kad pavydėjai jai ir net ėmėjai linkėti, kad tai mergaitei atsitiktų kas nors blogo? Tai yra geismas. Arba kažką pamatei parduotuvėje. Kasdien grįždamas iš mokyklos, tu sustoji ir žiūri į tą daiktą. Ir kuo daugiau žiūri, tuo labiau nori jį turėti. Ir trokšti taip, kad nebegali galvoti apie nieką kitą, netgi svarstai, kaip jį pavogti. Tai geismas. Dievas savo žodyje Biblijoje kalba, kad godumas yra nuodėmė. 10 Dievo įsakymas sako: negeisi savo artimo namų, žmonos ar vergo. Tai reiškia, negeisi nieko, kas yra ne tavo. Vieną dieną Ahabas nebeištvėrė ir nuėjo pas Nabotą. Tavo vynuogynas yra šalia mano namų, tarė jis. Atiduok jį man, kad galėčiau turėti daržą ir auginti vaistažoles. Tomis dienomis žmonės dažnai prie savo namų augindavo vaistažoles, kurių malonų kvapą vėjas išnešiodavo aplink. Mainais tau duosiu geresnį vynuogyną, pažadėjo Ahabas. Arba jeigu tau geriau pinigai, sakyk, sumokėsiu, kiek paprašysi. Ahabas buvo karalius ir žinoma, jis turėjo teisę įsigyti, ką panorėjęs. Tačiau Nabotas žinojo, kad vynuogynas buvo duotas jo protėviams, kai tie atsikėlė į Kanaano kraštą. Ir visą tą laiką vynuogynas nebuvo atiduotas arba kam parduotas. Viešpats man draudžia atiduoti savo protėvių paveldą. Drąsiai atsakė Nabotas. Nabotas nesiginčijo, tik pasakė tai, ką jis laikė esant teisinga. Ahabas buvo prislėgtas. Jis grįžo namo labai blogai nusiteikęs. Atsigulęs į savo lovą, nugręžė veidą į sieną ir nieko nevalgė. Koks kvailas ir nuodėmingas buvo Ahabas. Dievas jam davė valdyti Izraelio karalystę ir padėjo kovoti su priešais. Už tai Ahabas turėjo šlovinti Dievą ir dėkoti jam. Tačiau jis to nedarė. Tu gal neturi visko, ko norėtum, tačiau turi žymiai daugiau negu kai kurie žmonės. Biblija sako, jog turime tenkintis ir būti dėkingi už tai, ką turime, o ne nuolat dar kažko trokšti. Jeigu tau iš tiesų kažko reikia, melskis dėl to. Žinoma, tu privalai būti tikras, jog Viešpats Jėzus Kristus yra tavo gelbėtojas ir kad tu visame kame jam paklusti. Tuomet, jeigu jis matys, kad to daikto tau reikia, Dievas padarys taip, kad jį turėtum. Tik būk kantrus.
Tau gali tekti laukti, kol sutaupysi pinigų, arba kol jų gausi kaip gimtadienio arba kalėdų dovaną. Dievas nieko tau negaili. Ahabo žmona Jezabelė stebėjosi, kodėl jis nieko nevalgo ir nusprendė sužinoti, kas atsitiko. Kodėl esi nusiminęs ir nieko nevalgai? Paklausė ji. Prašiau Naboto parduoti savo vynuogyną arba išmainyti į kitą, tačiau jis pasakė, negalys to daryti. Niūriai atsakė Ahabas. Ką? Tai bent. Argi ne tu šio šalies valdovas? Piktai paklausė Jezabelė. Kelkis iš lovos, ko nors pavalgyk ir būk linksmas. Aš duosiu tau Naboto vynuogyną. Jezabelė nebuvo izraelitė. Ji nepažinojo Dievo ir nesilaikė jo įstatymo. Tikriausiai ji galvojo, kad karalius gali turėti viską, ką tik panorės, ir netgi neatsiklausęs. Bet Ahabas, būdamas izraelitas, turėjo tai geriau žinoti. Jis žinojo Dievo įstatymą ir tai, kas yra teisu Dievo akivaizdoje. Tačiau pasidavė nedorosios Jezabelės įtakai. Ar tu seki kitais nusidėjėliais? Ar mėgdžioji tai, ką jie sako ir ką daro, norėdamas jiems patikti? O gal gyvendamas taip, kaip nori Dievas, tu prarasi draugus? Nėra lengva būti kitokiam. Bet tai geriausias būdas nusigręžti nuo nuodėmės ir pasikliauti gelbėtojų viešpačių Jėzumi. Tada Jėzus padarys tavo gyvenimą tokį, kuris džiugintų Dievą. Jezabelė sugalvojo piktą planą. Jis skubiai nuėjo į savo kambarį ir pasinaudodama Ahabo vardu parašė laiškus miestų, kuriame gyveno Nabotas, seniūnams bei didikams. Paskelbkite pasninką ir pasodinkite Nabotą pirmoje sueigos vietoje, rašė ji. Suraskite du niekšus ir jie te paliudija, kad Nabotas keikė Dievą ir karalių. Tuomet išveskite jį už miesto ir užmuškite akmenimis. Ji užantspaudavo laiškus Ahabo antspaudu ir išsiuntė. Niekas nedrįso nepaklusti Jezabelei, nes kiekvienas žinojo, kad tai reikštų mirtį. Miesto valdžia padarė taip, kaip buvo pasakyta. Jie sušaukė žmonės, o Nabotas buvo pasodintas priešais juos. Du niekšai apkaltino Nabotą sakydami. Mes girdėjome, kaip Nabotas keikė Dievą ir karalių. Žinoma, tai buvo netiesa, bet Nabotas suprato, jog nėra prasmės jiems aiškinti, kad jis nekaltas. Žmonės patikėjo melagiais, labai nustebo ir pasipiktino. Jie čiupo Nabotą, įsivedė jį už miesto ir užmušė akmenimis. Nabotas nepelnytai kentėjo. Biblija pasakoja, kad šunys nuo akmenų laižė jo kraują. Šiandien pasaulyje daug neteisybės ir tau galbūt sunku tai suprasti, kodėl Dievas visą tai leidžia. Tu galbūt irgi patiri sunkumų darydamas gerus darbus, bet jeigu žinai, kad viešpats Jėzus tavo gelbėtojas, jis yra su tavimi net pačiu sunkiausiu metu. Vieną kartą, kai Jėzus vėl ateis su visa savo gale ir šlove, nuodėmės bus nugalėtos ir įsivyraus tikrasis teisingumas. Viešpats Jėzus Kristus taip pat nepelnytai kentėjo. Netikri liudytojai kalbėjo apie jį netiesą, ir jis buvo nužudytas už kaltes, kurių nepadarė. Tačiau jo mirtis buvo dalis Dievo plano, kaip išgelbėti nusidėjėlius. Viešpats Jėzus prisėmė Dievo bausmę už visus tuos, kurie tiki jį kaip savo gelbėtoją. Trečią dieną Jėzus prisikėlė iš numirusiųjų ir gyvena iki šiol, būdamas tavo gelbėtoju, šalindamas tavo nuodėmes, darydamas tave teisų Dievo akivaizdoje ir gyvendamas tavyje per šventąją dvasę. Ar nusigrėžiai nuo savo nuodėmių? Ar pasitiki ir leidi jam veikti? Netrukus žinia apie Naboto mirtį pasiekė Jezabelę.
Ji netrupučio nesigailėjo dėl to, ką padarė. Bent jau tada. Iš tikrųjų, ji buvo laiminga tai sužinojusi. Jezabelė naujieną pranešė Ahabui. Kelkis, nueik ir pasimk Naboto vynuogyną, tarė ji. Tas, kuris atsisakė atiduoti jį tau, Nabotas, yra negyvas. Ahabas atėjo pasimti Naboto vynuogyno. Niekas nežinojo, dėl ko iš tikrųjų buvo nužudytas Nabotas ir kad jis buvo nekaltas. Tačiau Dievas žinojo. Ahabas ir jo žmona labai klydo, manydami, kad niekas nesužinos apie jų piktus darbus. Bet Dievas viską mato ir girdi. Jis netgi žino, apie ką mes galvojame. Dievas kalbėjo savo pranašui Elijui. Keliauk pas Ahabą. Jis dabar yra išėjęs pasiimti Naboto vynuogyno. Ten jį ir surasi. Kalbėk jam. Taip sako Dievas. Tu nužudėj ir pasisavinai šitą vynuogyną. Šunys laižys tavo kraują ten, kur jie laižė Naboto kraują. Tikriausiai Ahabas žinojo apie piktus Jezabelės kėslus, bet jeigu jis ir nežinojo, turėjo suprasti, kad jo pati yra kalta dėl Naboto mirties. Štai kodėl Dievas apkaltino ir Ahabą. Elijas ryštingai nužingsniavo į vynuogyną. Ahabas nekentė Elijo, nes pranašas visada stodavo už tiesą ir smergdavo Ahabo nuodėmes. Suradai mane, mano priešę, tarė Ahabas. Taip, suradau tave. Kadangi esi pasidavęs daryti, kas nedora viešpaties akise, Dievas sakė, tave nubaus už tavo piktadarybės. Jis atims visus tavo sūnus ir ne vienas iš tavo šeimos neišliks. Tu užrūstinai Dievą ir per tave nusidėjo Izraelis. Jeigu tavo sūnus mirs mieste, šunys ės jų kūnus. Jeigu jie mirs atvirame lauke, paukščiai jo sules. Dievas sakė, kad šunys ės Jezabelę prie Jezraelio miesto sienos. Taip, bausmė buvo baisi, bet nuodėmė Dievo akise yra dar baisesnis dalykas. Jeigu žinotum, kokia pikta ir nedora Dievo akise yra tavo nuodėmė, tu tikrai gailėtumeisi ir prašytum Dievo pasigailėti. Tada suprastum, kodėl viešpats Jėzus turėjo mirti, tikėtum juo ir paklūstum jam kaip viešpačiui ir gelbėtum. Biblija pasakoja, kad joks kitas karalius nebuvo toks nedoras kaip Ahabas. Jis nusigrėžė nuo Dievo ir garbino stabus visai kaip pagonių tautos. Ir įsižeidęs Dievas nusigrėžė nuo Kanaano krašto. Žmonės sekė Ahabo pavyzdžių ir taip pat garbino netikrus dievus. O tu ar nesi kitiems blogas pavyzdys, skatinantis juos nusidėti Dievui? Išgirdęs Dievo žodžius iš Elijo lūpų, Ahabas išsigando. Jis persiplėšė savo drabužius ir apsivilko ašutinę ant nuogo kūno ir nieko nevalgė. Paprastai tai būdavo atgailos ženklas, rodantis, kad žmogus iš tikrųjų gailisi ir nusigrėžė nuo nuodėmės. Ir Dievas vėl kalbėjo Elijui. Ar matai, kaip Ahabas nusižemino prieš mane? Kadangi jis nusižemino, aš neleisiu įvykti nelaimę jo šeimoje, kol jis gyvas. Tačiau po mirties aš nubausiu jo šeimą. Gal tu manai, kad tai neteisinga? Pažvelk, Dievas žinojo, kad Ahabo sūnus yra nedori ir kad jie taip pat neklausys Dievo. Apie tai Dievas mums pasakoja Biblijoje karalių pirmoje knygoje, 22 skyriaus 52 eilutėje, kad Ahabo sūnus Ahazijas, vėliau tapęs karaliumi, gyveno taip pat, kaip ir jo tėvai. Dievas baudžia už nuodėmę, nes jis yra šventas.
O kaip tu gyveni? Godumas tai tik viena iš daugybės nuodėmių. Nusidėdamas tu daraisi kaltas prieš Dievą, kuris nori tau atleisti ir apvalyti tave nuo nuodėmių, kad būtumei nepeiktinas jo akivaizdoje. Tad gręžkis dabar nuo savo nuodėmių į viešpatį Jėzų. Jeigu tu norėsi ir leisi, jis pakeis tavo širdį ir gyvenimą taip, kad jis patiktų Dievui.